Kodėl pasaulis toks atšiaurus? Kodėl aplinkui viena beingumas? Nuo šiol aš globosiu nuskriaustuosius. Aš atjausiu ligonius ir paguosiu, jei reiks. Pakelsiu suklupusius jų. Bėda! Ai, nelaimė, nelaimė. Namai mano sudegė. Vyras pasikorė, vaikai paskendo. Aš pati susirgau vėžiu. Tik neapsišik. Gerai. Taip, ko aš čia baigiau? Pakelsiu suklupus. Nu, va, plėt, pamečiau mintį per tą durą.